Sveiki, baigiam metus 20-uosius, kurie ypatingi įvairiais aspektais. Vienas iš jų yra pandemija, tačiau šiandien kalbame įvykių fone tų, kad Kroatijoje įvyko didelis žemės drebėjimas. Kaip ten, Pauliui? Labą dieną. Pauliui gerai, Paulius Lietuvoje grįžęs. Jis grįžo prieš šventės 22 dieną, sužaidė paskutinės rungtynės ir grįžo. Tai kaip ir viskas tvarkoja. Dėl situacijos nežinau, kaip ten kas, bet Paulius rodė, ką siuntė komandos draugai likę ten. Tai jo, aplinkui ir griuvusių, yra pastatų, ir patys įsigandė, kiek rašo. Bet daugiau tokių smulkmenų, tai kaip ir nežinau. Kiek Paulius viešės čia Lietuvoje? Sausio 3-ąją įskrenda atgal. Supratau. Dabar gal pradėkime apie metus su treneriu ir techniniu direktoriumi FA Dainava Povilu Balikoniu. Aptarėme išties tuos metus, kurie buvo iššūkis sportininkam, taip pat ir futbolininkam. Jūs esate akademijos įkūrėjas, taip pat ir vadovas. Kokie jums? Galima pasakyti, sunkus metai su tokiais iššūkiais. Nors taip žiūrint sportinė prasme ir ką mes padarėm, tai jie gana kūrybingi ir vaisingi metai. Bet iššūkis ši pandemija tikrai labai didelis. Ugdymo procesai ir kituose dalykuose. Tai. Ko ypatingas buvo ugdymo procesas ir prie ko labiausiai reikėjo prisitaikyti, ką įveikti? Aišku, pirmiausia, tai sąlygos, pirmiausia, saugumas visų, vaikų saugumas, su tėvais bendrau daug. Tokie paprasti atrodo dalykai, kad vaiką atvežti treniruoti ar palikti tėvams, negalima treniruočių stebėti į stadioną, nei. Bet po trupučiuką daugmaž visi priprato prie naujos tvarkos ir tą tvarką tvarkėmės. Taip pat perėjimas į nuotolinį treniruočių procesą. Aišku, mes pavasarį didelės patirties turėjom, tai šiemet mums dabar rudenį žymiai lengviau tą padaryti buvo. Net pagal tėvų atsiliepimus net patinka jiems, nes tėvai įtraukti į tą procesą, filmavimas, bendravimas su vaikais savo. Sudėtingi metai, tačiau minėjot, trumpai užsiminėt pradžioj, kad buvo ir tokių dalykų, kuriuos tikrai geruoju prisimins akademija, tai įėjo jos istoriją ir noriu būtent čia ir paklausti. Šie metai, kuriuos daug kas norėjo nurašyti, išmesti į šiukšlinę, akademijai buvo neįliniai, ji sulaukė ir tarptautinio pripažinimo, kalbant apie reitingavimą, taip pat papuolė į regioninių akademijų plėtros planą. UEFA, FIFA, būtent lygyje mūsų akademija, kaip atrodo, kaip sulaukėme šio įvertinimo, už kokius darbus ir Lietuvos mastu apie regionus. Mes dalyvaujam, buvom pakviesti į tarptautinę programą, kaip ir Lietuvos atstovai. Aktyviai dalyvaujam joje jau pusę metų. Dabar vyksta informacijos pasikeitimas. Keliam, ką mes darom, kokias programas vykdom. Jie mus konsultuoja, kas turi pas mus būt, kokia struktūra turi būt. Kaip vystoma Europa ir kaip numatyta FIFA ir UEFA. Ir aišku, ta pandemija truputį stabdo tą bendradarbiavimą. Aš manau, kad jei leis galimybės, tai mes daugiau visko gausim patirties, nes bus galima ir pas juos nuvykti ir stebėtą procesą, ir trenerių ugdymas, ir akademijos darbuotojų ugdymas. Tai po truputį viskas, judam į priekį po truputį. Mes irgi esam kelynės, kuriam naują struktūrą, kurios niekada nedalyvavę patys, turim gauti patarimus, remiamės gerosiomis patirtimis kitų. Tai, aišku, toks iššūkis, bet smagu ir įdomu, kas iš to gausias, kas matom, kad vyksta procesas, geras procesas ir pavyksta daug ką padaryti. Plus ta Anderlechto programa, kur dalyvavom jau antri metai, tai didelį postumį duoda šiais metais, ateinančiais naujais metais,
prasidės akademijų licencijavimas, irgi didelis darbas licencijuotis jau sukurtos ir patvirtintos taisyklės, kriterijai patvirtinti, kuriuos reikės stengtis atitikti. 14 metais buvo įregistruota futbolo akademija Dainava, 15 jį pradėjo veikti, reiškia vos daugiau negu 5 metai, kaip sakoma, nuo nulio iki mėnulio, gerąją prasme, šiandien akademija vardėjama tarp regioninių lyderių, taip pat jie pastebi ne tik Lietuvoje, bet ir Rusijai. Kaip manot, vis tik, kokie darbai buvo įveikti, kad šiandien akademija būtent yra šitame statuse ir kas padaryta, kas džiugina labiausiai? Džiugina tai, kad mes plečiamės, mes judam teisingą linkme. Šiai dienai mes turim 5 trenerius, dar vienas turi atvykti po naujų metų užsienietis akademijoje, 5 asistentus, vartininkų treneriai, po naujų metų turės fizinio rengimo treneriai. Norėtum dar turėti smūgiavimo treneriai specializuotą ir žinom, kaip jį užsiauginti ir kur tobulintis jam, bet šios dienos padėtis to neleidžia, bet aš manau, kad po pusmečio ar po metų mes jį tikrai turėsim. Mes norim tapti gera pavyzdinė vaikų ugdymo struktūra. Tokia struktūra, kad būtų patenkinti ir pas mus lankantys vaikai, ir tėvai patenkinti, ir iš to, iš masiškumo to, išauktum ir turėtum kokybišką produktą. Lietuvos rinktinėse žaidėjų, taip pat įvairaus amžiaus grupių žaidėjų. Šiai dienai net, sakykime, jūs bendraujai, kalbės su didžiaisiais miestais, jie mums pavydė, nes šiais metais pas mus 5 litiškiai U21 rinktiniai. Tai galima sakyti, iš nedidelio miesto, tai puikus rezultatas. Aš tik tai gal žiūriu kitaip, gal ne tiek mes geri, bet truputį kiti silpnesni, silpniau pasirodė. Bet aš matau Lietuvoje tas procesas, kas liečia futbolą ir aplamai sportą, tai pereinama link kitokios kokybės darbo. Ir ta visa sporto bendruomenė, visuomenė priversta pereiti į kitokį lygmenį. Ir tai duos rezultatų. Noriu paklausti, pradėjote 14-15 su FA Dainava, tuo metu jau veikė FK Spartukai. Ar teisinga būtų manyti, kad FA Dainava būtent bus skiriama labiau profesionaliam vaikų ir jaunimo sportavimui, o FK Spartukai būtent tam, jeigu taip galima pasakyti, mėgėjiškam? Aš gal sakyti, ne mėgėjiškas, o masinis futbolas. Futbolo įtraukimas, tai pradedant vaikų nuo darželių, nuo pradinių klasių, kad jų kuo daugiau žaistų. Stovyklų darymas, vasaros laikas, kur kuo daugiau į tą futbolą įtrauk. O jau akademijos uždavinys jau ruošti pirmai komandai žaidėjus, kur jau truputį aukštesnis sportinis meistriškumas. Kiek šiandien yra įtraukta vaikų į FA Dainava FK Spartukus? Viso kiek sudaro žmonių auklėtinių šį bendruomenę? Dabar sunku pasakyti, nes pas mus visas projektas su darželiais sustojo, pusę metų sustoja. Tai darželiuose būdavo apie 120-150 vaikų. Taip pat visas treniruočių procesas, varžybos sustabdytos. Bet šiai dienai mes apie 300 narių lankančių tikrai turim. Ir kaip minėjot, 5 treneriai, taip pat asistentai. Viso kiek žmonių dirba su šia auditorija? Plius dar ką turim. Mes projektų vadovą radom, kuris sutiko padėti mums. Tai ta mūsų akademijos sistemos bendruomenė, darbuotojai vis didėja ir aš manau, kad jį didės ir turi būti. Nes kuo bus daugiau trenerių, daugiau specialistų, tuo tas vaikas gaus kokybišką paslaugą. O jeigu lygintume su kolegomis ar konkurentais Alytuje, pirmiausiai, ar jų turite?
mes su nieko nekonkuruojam, mes stengiamės vystyti tą futbolą numatytą savo užsibrėžtą linkmę, pasiekti užsibrėžtus tikslus ir tą vykdome. O kas ateina ir patiki mumis, kad tai gali tas įvykti, būna su mumis. Aišku, pagrindinis dalykas, tai aš manau, tokiam mažam miestelį, kai Alytus, tai turi būti bendruomenė. Vieninga sporto, futbolo bendruomenė. Tada tu pasieksi visus tikslus, kuriuos savo užsibrėši. Tai mes ir stengiamės, kur tą bendruomenę, nes mes negalim konkuruoti su didžiaisiais miestais, Vilnium, Kaunu, masiškumu, finansais. Mes galim tik tai savo ugdymo kokybę, tikslo siekimo, užsibrėžto ir vieningumo. Tik tuo mes galim konkuruoti. Kodėl aš paklausiu apie kolegas arba konkurentus jūsų minėtuose didžiuosiuose miestuose, kaip suprantu, nebeliko buvusių sporto mokyklų, sporto centrų, kurie buvo biudžetiniai ir visos pajėgos nukreipiamos, stengiamasi taip daryti į piramidę vadinamą, į vaikus, kurie galėtų sportuoti prie klubo, į kurį galėtų lygiuotis nuo pat mažų dienų. Tai va todėl mano buvo klausimas apie Alytų, kuo jis skiriasi šitam kontekste nuo didžiųjų miestų, kuriuos jau palietė didžiosios futbolo infrastruktūros permainos. Futbolio klubas yra pagrindinis vienetas, kur viskas vyksta per klubą. Ir tai visur tai vyksta. Ir mes čia dviračio naujo neišrasim. Mes turėdami tik stiprų klubą, prie klubo stiprią vaikų ugdymo struktūrą, fanų, žiūrovus, tėvus, mes būsim tada stiprus. Bet aš nepasakyčiau, kad Alytus kažkuo tai atsilieka nuo didžiųjų miestų. Jis net manyčiau, kad lyderi šiai dienai, nes Alytui priimtas tas neformalaus ugdymo krepšelis, tai čia yra tikrai toks didelis žingsnis į priekį, sporte, mene, vaikų ugdyme. Tai paprastas dalykas. Prasideda ne įstaigų rėmimas, o nustatytas krepšelis, kiekvienas vaikas gauna tą krepšelį ir kur nori, ten eina. Plius šit tėvams pagalba didelė. Tikrai jei ši sistema Alytui pradės veikti pilnu pajėgumu, tai aš manau, mes tikrai ir sportiniai, ir kitose srityse mes tikrai proveržį labai didelį turėsim. Bet jei mes susisėdėsim ir palauksim kiti miestai, tą padarys ir aplenks tikrai mūsų. Nes ir socialinė prasme, kiekvienas tėvas, kiekviena šeima žino, kad jo vaikas turi tą krepšelį ir kur jis jam patinka, kur jie skaito, kad geriausia, kur kokybiškiausia paslauga, kur vaiko įdomiausia, kuris geriausiai ūdus, jis ten eina. O įstaiga pati supranta, nebus vaikų, neduosi kokybiško ūkdymo pasaveniais vaikai, nebus pinigėlių, neturėsi už ką samdytis trenerius, mokytojus ir tavo veiklas sustos. Tai čia viskas normalu. Jeigu lygintume Alytų su kitais regionais, pavyzdžiui, Gargždais, Utena, galbūt dar kitais miestais, ką mes galėtume iš jų pasimokyti ir ypatingai tuo aspektu, tarkim, biudžetinio požiūrio į akademijų futbolo vystymo veiklą. Mūsų mieste susiklosčius tokia situacija, kad labai, labai sunku žmonėms persiūrinti, pasikeisti, pažiūrėti į tas naujoves. Nors pabandžius gal visi sakytų už ir reikia bandyti paprasčiausiai. Gargždai pas juos tą sistemą su miesto regiono pagalba jau vyksta 5-7 metai. Ir jie kryptingai dirba, jie už tai turi rezultatą. Tai čia tas rezultatas netyna per metus, per du, per tris. Vis ilgalaikė programa, bet kryptingai dirba, tu visą laiką turėsi tą rezultatą. Aš šiai dienai nematau, kad pas mus, sakykime, Alytoje nebūtų to bendradarbiavimo su savivaldybe. Aišku, norėtųsi, kad jis būtų didesnis. Bet jeigu
pavyks įgyvendinti tą krepšelių programą, tikrai proveržis bus visuose sporto šakose. Labai. Aš nekalbu vien apie futbolą. Aišku, norėtųsi tokio bendradarbiavimo glaudesnio, gal nusistatyti kažkokias siekimybės, ką mes turim padaryti, ką miestas prisidėti ar neprisidėti. Tai kiekvienas žinotų savo tikslus ir juos tikslus tu vykdai, tada žymiai lengviau yra judėti į priekį. Bet, matot, pas mus dar Lietuvoje yra toks, gal sakyčiau, dalykas, kad mūsų regionai ten nejaučia noro konkuruoti su kitais regionais. Paklausai, aš Nikoličiaus interviu klausiau, jos Kroatijoje kiekvienas regionas nori būti stipresnis, apžaisti, kad kiekvienam merui regiono vadui garbė yra, kad jis laimėjo prieš kitą. Ir visi susikūrė bendram tikslui. Pergalį, kad nugalėtum kitą regioną, aukščiau būtum, ar ten futbolė, ar krepšinė, ar rankinė, bet kokioj srity. Pas mus šito dar truputį nėra. Bet aš manau, ateis su laiku ir tas noras sveikai konkuruoti, jis tikrai ateis. Minėjot apie krepšelius, jeigu taip paprasta žmonių kalba kalbant, NVŠ ir FŠPU, kaip šifruoti ir kaip suprasti ir kiek tai pakeis būtent tokių organizacijų, kuriai vadovaujat veiklą ir jos finansavimą. Minėjot, kad pinigelį ateis su vaiku, reiškia, bus nesmė, kokia organizacija ir kiek jai duodo, o kiek jie renkasi vaikai, ar taip suprantu? Organizacija turės atitikti nustatytus kriterijus švietimo ministerijoje. Organizacija turės būti švietimo įstaiga pagal dabartinius galiojančius įstatymus. MVŠ tai yra vaikų užimtumo krepšelis, kur vaikai 6-7 mėnesius užimti, jis yra nedidelis, orientuotas į trumpalaikės programas. FŠPU yra ilgalaikės programos. Šiai dienai mes visą laiką akademija vykdė FŠPU programas, bet jos dar nebuvo pripažintos, kad mes vykdo. Mes finansavimą gaudom iš MVŠ. Šiai dienai mes sutvarkėm akademiją visus reikalaujančius kriterijus įvykdėm. Švietimo ministerijos mes pilnai galim pretenduoti tą FŠPU krepšelį. Ir miesto taryba nustatė kriterijus, kad užgaunant tą, vaikas gaudamas tą krepšelį gautų kokybišką gerą paslaugą. NVŠ, FŠPU, šitus dalykus, kurių mes anksčiau nežinojom, jeigu imtume pačią akademijos pradžią, kai iš esmės finansavimas buvo iš pačių tėvų, ar ne, mokant ten už mėnesį panašiai, kiek va tai pakeitė ir kiek tai programuoja, tarkim, akademijos veiklą dar didesniems tikslams? Aišku, jei mes susitvarkys tą sistemą su FŠPU krepšeliais, akademija žymiai geresnį, kokybiškesnį teiks paslaugą. Mes daugiau trenerių galėsim samdyti, kokybiškesnių trenerių. Mes dalyvauti įvairesnėse programuose galėsim. Šiai dienai licencijuotis ir gauti 3 žvaigždutės, sakykime, akademijos, tai yra žemiausias sportinis toks meistriškumo ugdymo lygis. Mums reikalingi daug specialistų. Fizinio rengimo, vartininkų, treneriai, analitikai, kur tikrai jie pakels kokybiškesnį darbą. Mūsų ta visa veikla taps žymiai kokybiškesnė. Futbolas ir visas sportas nuėjęs tikrai stipriai į priekį. Reikalinga daug papildomų dalykų, daug papildomų darbuotojų, kurie padėtų tam treneriui. Treneris turi orientuotis tik į pačią treniruočias kokybę, į procesą. O visi pagalbiniai darbai turi būti atlikami kitų specialistų. Tai, aišku, mes galėsim žymiai kokybiškiau ugdytos jaunuosius mūsų sportininkus. Savo žrytį daug kalbėjo ir treneris ir techninis direktorius Povilas Baliukonis ir sakė, kad kai kurie dalykai yra kaip ir politikų klausimas, jeigu taip tiesiai šviesiai klausčiau, šiandien jau baigiame 20-osius metus, pradėsime 21-osius, žiema kalendorinė jau, kur šiandien ar turi galimybės, kaip ir kiti, tarkim, daugelis
vaikų sportuojantis kitose organizacijose, galbūt biudžetinėse, ar turi galimybės treniruotis salėje, jeigu to prireiktų akademijai arba FK sportuko auklėtiniams? Palyginus su ankstesniais metais, tikrai sąlygos salytų sportuot vaikams tikrai pagerėjo. Ir vėl čia reikalingas tų miesto politikų sprendimas, kaip tas salės naudot, nes aš suprantu, ar mokyklų salės, jos visos turi būti prižiūrimos, kas už jas mokės, kas už tuos sportavimus mokės. Ir nieko nemokamai nebūna. Tai būtent tie krepšeliai, aš manau, vaikams pagerintų tą socialinį teisingumą. Kodėl dabar vieno tėvo vaikas gali viską gauti, kito negali, nors mokesčius moka visi vienodai. Čia geriausias sprendimas, nes jis pasitvirtino visur. Šiai dienai jau Latvijai pasidarė. Jau 2 metai Latvijai krepšelių principų visas ugdymas dėstė, kur jau 10 metų ten viskas. 20 metai kaip sporto metai, kokie buvo akademijai? Aš pradėčiau nuo to, kad mes jau susikūrėm sistemą, kur mes einam ir ką mes norim padaryti. Pagrindinis mūsų dalykas tai akademijos. Tai už žaidėjus pagrindiniai miesto komandai. Pernai mes tą pabandėm, integravom 2-3 jaunosius žaidėjus. Šiemet mes jau numatėm, ką šį sezoną integruosim. Jau pas mūsų suklostė sistemą, kuri pradeda veikti. Tai čia mūsų pagrindinis uždavinys. Ruošti pirmai miesto komandai žaidėjus. Kas liečia jaunesnių amžiaus grupių. Tai, aišku, federacija keičiasi nuostatos, labai žingsnis didelis į priekį tai, kad mažose amžiaus grupėse vyksta čempionatai be rezultato, be turnyrinės lentelės, kad mes šiai dienai vežamės ten 20-18 vaikinukų į varžybas ir žinom, kad jie visi žais. Anksčiau to niekada nebūdavo, kai reikalingas buvo rezultatas, važiuoja 18, žaidžia 12 ar 11, kiti pasėdė ant suolelio ir tuo jo augdymo procesas baigėsi. Šiai dienai to nėra, tai labai džiugu, nes vaikai, jie, čia yra augdymo procesas, jie visi turi dalyvauti jame. Paskui, kada jums bus 15-16 metų, tada žiūrėtume, tas procesas ugdymo, labai smagu, kad jis jau pritampa Lietuvoje ir einam teisingą linkmę. Akademija be talentų turbūt būtų sudėtingas reiškinys. Kaip sekasi su kitais talentais, tais vadinamais Dzūkijos, o gal ir platesnio pietų Lietuvos regiono perlais, juos gaudyti, prikviesti į Alytų ir kokias perspektyvas matytumėte čia? Alytuje vis tik yra nemažai pastatų, kurie galėtų ne tik sportuoti, bet ir gyvent, tuo pačiu ir lankyti artimiausias mokyklas, tu irgi papildydami miesto, tarkim, spręsdami tam tikras problemas. Mes dirbame šią linkmę, tikrai kalbamės ir su meru, kalbėjomės kelis kartus. Ir aš manau, kad ateity spręsim šią problemą. Šiai dienai mes sprendžiame truputį kitaip, perkeliam šeimas su talentingais vaikais, prikalbinam tėvus persikelt, arba ieškome, kur tą vaiką apgyvendinti, įdėti šeimą kažkur, kas apsimtų, sutiktų jį prižiūrėti. Kas gaudo šiuos perlus, šiuos Lietuvos futbolo gintarus būtent regionuose? Gal akademija turi skautus, ar viename asmenyje tai esate jūs, kuris jau turėjote tam tikrą įžvalgą, bent jau Pauliaus klausimų kažkada jo vaikystėje? Stebi visi treneriai, stebi, jei vaikas Varėnoje įsiskiria, tai jis stipriai įsiskiria. Ir nepastebėt labai sunku tokio gabesnio. Visi dirba ir treneriai, ir Varėnų, ir Druskininkuose, ir regionų. Visi suinteresuoti, nesupranta, kad tam lygi, kurie yra regionus, jiems sunku siektų tikslų, sunku sukurti tokias sąlygas, kad jis tobulėtų ir judėtų į priekį. Kaip skiriasi vaikai, jaunimas, jų tėvai dabartiniu laiku, kai įrodinėt, kad tarkim, tu kažko vertas, ilgai nereikia. Geras selfis ir tave visi pamatė. Ir tam nereikia 3 ar 5 metų treniruočių, ar ne? Nepasakyčiau, kad tai pasirodė tas selfis ar dar kažkas nieko neduoda. Aš manyčiau, kad šiai dienai
kas liečia futbolą, konkuruoti labai sunku. Konkurencijos tokios niekada nebuvo. Ir konkurencija, kuo toliau, jį tik didėja. Tai tas gabus vaikas, kuris kuriam kažkas duota, jis kaip tik turi dirbti dvigubai daugiau negu kiti, jei nori kažką pasiekti. Nes tokių gabių jų šiai dienai yra daugiau negu anksčiau būdavo. Jos daugiau atranda, daugiau pamato ir visi jie dirba, visi stengiasi. Tai aš manau, tas, kas kažką tai pasiekti, turi pirmiausia dirbti. Tik darbas. Nuoširdus, atsakingas ir stiprus darbas. Plius reikia paklausti, ar tas vaikinukas, tėvai, norės atsisakyti kažkokio tai paauglystės dalį savo asmeninio gyvenimo, nes viską reikės aukoti vienam tikslui. Tai čia, aš manau, kad čia tą gali daryti tikrai pasiryžęs stiprus žmogus. Man būdavo labai keista prieš kokie 10-15 metų, kai lankydavomės Vokietijoje ir klausdavo pas tuos 12, 13, 15 metų vokiečių vaikinukus, ar tu nori būti profesionaliu futbolistu, ar tu žinai, ką tu turėsi paukoti, ar tu žinai, kiek tu turėsi darbo įdėti. Šiai dienai tą patį mes klausim pas mūsiškius. Ar tikrai sutinki taip, kad tau reikės ir mokslus baigti, ir treniruotis 2 kartus į dieną, ir kažko atsisakyti, gal ir vakarėlių kažkur, nes tam tikslui. Tai čia yra sunkus darbas ir užsispyrimas toks. Aišku, kas to nepadaro, nieko nepadarysi. Minėjote pagrindinį tikslą, kad rengti pamainą pagrindiniai reprezentaciniai miesto komandai DFK Dainava, tačiau bendradarbiaujate akademiją su daugeliu įvairių Lietuvos ir užsienio klubų ir akademijų. Gal pavardintumėte, aišku, šiuo metu, kaip minėjau, pristabdytas tiesioginis bendradarbiavimas į peržiūras važiavimas, tačiau su kuo palaikote didžiausius ryšius ir gaunate patarimus dėl vystymo ir panašiai? Lietuvoje bendradarbiavam su Sūduva, su Kauno Žalgiriu, su kitais klubais, aukščiausios lygos. Tikrai aš matyčiau per kelis metus tas klubų bendradarbiavimas Lietuvoje labai išaugo. Už tai, kad visi klubai suprato, kad visi esam vienoje valtyje, visi darom tą patį darbą. Konkuruot galim aikštį, bet už aikštės ribų mes turim būti partneriai visi. Tai tikrai labai džiugina. Ir kuo daugiau klubų įsitraukia į tą supratimą ir tuo rezultatas bus geresnis ir klubams ir rinktiniai. Aišku, bendradarbiavom ir su Lenkija, su Lenkijos klubais, ir su Jagiellonija, ir su Italais dar bendradarbiavom, visų mūsų partneriais Perudžia. Gaila labai stiprus turnyras, kiekvieną vasarą vyksta pas juos, kur mus kviečia, vadant ir metai negalim nuvažiuoti. Bet jie vis kviečia, rašo, atideda tą turnyrą. Stiprios komandos susirenka ir tobulėjimo prasme labai smagu. Taip pat su Kroatija bendradarbiaujam, su patirties iš kruatų semimės. Aš manau, kad Lietuva daug ką gali iš jų paimti, nes sąlygos panašios. Net aš pasakyčiau, kas liečia infrastruktūros, pas juos net prastesnės. Bet kas liečia tą visą užsispyrimą, supratimą ir norą, tikslo siekimą. O čia daug kur mums reikia tikrai pasitempti. Ko labiausiai norėtumėt pasimokyti iš kolegų klubų, akademijų Lietuvoje arba minėtose, galbūt ne tik minėtose jūsų šalyse? Aš dar norėčiau pats išmokti sustoti kartais. Sustoti ir pagalvoti, nes aš toks žmogus pratęs daryti daug greitai, atrodo, kad gerai, bet kartais reikia tikrai sustoti ir pagalvoti ir gal tas sustojimas duoda daugiau naudos negu judėjimas toliau. Tai, o mūsų organizacijai darbas. Mes turim susikurti visą reikalavimą struktūrą, kurie tikrai patys dabar matom, ko mums trūksta, kokių pozicijų trūksta, kokių darbuotojų trūksta, kokių specialistų trūksta. Aišku, problema, kad jų nėra, jūs reikia augintis. Tas pats ir trenerių trūksta mums. Juos augintis reikia. Iš tų asistentų, kurie dabar pradeda, bando tą darbą savo, aš manau, kad keli tikrai bus treneriai, jei niekas nesutrukdys, nepasikeis jų gyvenimo viziją. Šito mums trūksta specialistų, kuriuos mes turim patys susiauginti, nes jų nėra paprasčiausia.
Norėčiau patikot labai savo, su kuo pradėjom, tai treneriams, kurie 5 metai neišeina į stadioną nuo ryto iki vakaro, su jų pagalba tikrai daug pasiekėm ir tą visą procesą susitvarkėm savo ir specialistų sukdomės. Bet mes supratom patys, kad mes tą galim padaryti kartu. Visi kryptingai dirbdami kartu. Unikalus atvejis, bent jau atrodo Alytaus sporto futbolo istorijoje, kad tie asistentai būsimi arba jau treniruojantis mažuosius vaikus yra ne kas kitas, ne kokie nors legionieriai kviestiniai, o didžiąją dalimi beveik 100% Alytaus futbolo akademijos Dainava auklėtiniai, ar ne, kurie pas šitus trenerius, kuriems jūs dėkojot, žaidė, o dabar jau tampa jų kolegom treniruočių procese. Bando tapt kolegom, ar taps ar ne, dar čia neaišku bus, bet aš manau, kad tikrai didelė dalis jų taps. Ir mes kuo toliau, tuo daugiau traukiam į procesą, čia ne vien tik treneriai. Šiai dienai pas mus kineziterapeutai 2 praktikas atlikinės, mes sutarėm jau nuo naujų metų į ateisą atlikinės, kurie mokosi lytiškai. Mūsų auklėtiniai, jei viskas gerai, aš manau, jie grįž į klubą, ar akademiją, ar kažkur dirb savo darbą. Tai ir yra ta mūsų bendruomenė, kuri turi ugdytis ir vystytis. Ne kartą minėjote šitame pokalbėje reprezentacinę pagrindinę komandą. Jos ryšys su akademija akivaizdus, nes tai akademija yra piramidės, kurios pagrindu turėtų būti klubas dalis. Kaip šiam klubui sekasi ir kaip jis žiūri į akademiją, kokius turi interesus, auginant žaidėjus, gaunant gerą pamainą, aišku, taip pat ir pagrindinėje komandoje, kuo daugiau jaunų gerų žaidėjų, nemažiau svarbu turbūt ir dublerių komandai sudaryti galimybės atsiskleisti akademijos jaunimui. Šis sezonas buvo toks pirmas sezonas, kai sutartos klubų buvo dublerinė komanda leisti žaisti antroje lygoje. Sezonas praėjo ir papuolė į 8-ką. Dalyvavo, manau, pabandėmės ten 8-7 jaunus, 14-15 metų vaikinukus, kurie šiais metais jau sekantį sezoną vėl toliau žaisto antroje lygoje. Tai toks bendras projektas akademijos ir pagrindinės komandos, kur, manau, toj dubleriniai komandoj vienas kitas žaidėjas tikrai ateis į pirmą komandą. Dabar norėčiau apie būtent užsieniečių įtakas, pagalbą, galbūt tai, ką futbolo šalių, kurios yra ne paskutinės reitinguose, pirmose vietose, 10-kose, jų pagalba, jų specialistų pagalba akademijai, taip pat ir klubui. Turėjome praėjusį sezoną sulaukti specialisto iš futbolo šalies Lenkijos, nepavyko, tačiau pasirodė sezono viduryje specialistas iš Italijos. Dabar, kaip suprantu, papildys taip pat dar vienas specialistas iš užsienio, taip pat gerai futbolui žinomos šalies. Pirma komanda treniruosi sekantį sezoną Italas Fabio. Jis taip pat ir akademijai padeda. Mes duodam jam darbus ir akademijai. Tikrai labai geras specialistas. Mes visi tikrai ir pirmos komandos administracija ir akademijos ir treneriai patenkinti jo kvalifikaciją. Mums iš tikrųjų pasisekė, kad galima turėti tokio lygio trenerį, kuris tikrai padeda savo kolegoms gauti šio patirties. Plus labai svarbus dalykas tai, kad jis mokydamasis savo profesijos, savo gimtojai šaly Italijoje, turėjo irgi draugų daug, su kuriais mokėsi, studijavo, kurie šiai dienai dirba vienokį ar kitokį darbą įdomiuose klubuose, ir dideliuose, ir mažesniuose Italijoje, galima bendradarbiauti, per jį yra bendradarbiavę su akademijom, su klubais. Tą mes sėkmingai darom, tikrai mums padeda ir skautavime padeda ir kitokiuose dalykuose, ir patarimais, ir
savo nuomonės pareiškime. Šiai dienai mes formuojam komandą bendrai su jais, ypač kviesdamiesi to žaidėjų žiūrėdami užsieniečius, kurie galbūt atvyks pas mus, jei viskas tvarkoja, tai manau, kad jis tikrai įnešė. Pabaigai apibendrinimui jūsų linkėjimas FA Dainava, taip pat ir pagrindinės komandos fanam, taip pat ir akademijos BFK Spartukų auklėtiniam bei jų artimiesiam. Kaip išsilaikyti šitame nelengvame kelyje, nelengvuose metuose ir išlikti futbole? Aišku, pirmiausia, noriu pasireikinti visus su naujais metais artėjusius praėjusiam šventėm. Ir palinkėti, niekada nenukabinti nosies, visą laiką užsibrėžto tikslo siekti kryptingai, įdedant daug darbo ir rezultatą visą laiką turės, tikrai. Tai nereikia skubėti, nereikia nuleisti rankų prieš kažko tik tai nesėkmę. Pavyzdžių mes turim tikrai gerų pavyzdžių ir tas pats Paulius, aš galvoju, parodys, kad galima iš Alytaus išvažiuoti ir žaisti ir žaisti tikrai labai aukštam lygį. Mes kuo galėsim tikrai, mes kuo daugiau stengsimės, kad mūsų treneriai tobulėtų, kad kvalifikacijų kiltų, kad jie noro daugiau turėtų ir kuo geriau padėtų pas juos besitreniruojantiems vaikinukams. Pradėjome nuo Pauliaus, gal ir pabaikime vis tik, kaip jam dabar sekasi iš turnyro lentelės perspektyvų žvelgiant, atrodo puikiai žengia komanda. Čia aš pridedu kitą foną, kuris skirtas irgi šventiniam sveikinimam su artėjančiais 21-aisiais, atskriejančiais, jie atskrieja, tegu ir būna tikrai futbolui dėkingi metai. Taigi pabaigai būtent tuo, kur ir pradėjome, kaip Pauliui sekasi. Tai viską tą ir pasako, kad jiems sekasi, tikrai viskas tvarkoja. Smagu, kad Paulius iš tų traumų atkarpos išėjo ir jis sustiprėjo ir manau, kad po naujų metų jis tikrai daug žais, plus rinktinė laukia, stiprus varžovai. Paulius tikrai tikslą turi, dirba ir aš manau, kad jis savo darbo pasieks daug. Norėčiau padėkoti už pokalbį, palinkėti sėkmės ir iš ties, kad šie vat metai 21-ieji atskrietų su tokiu ženklu, kuris vis tik yra būtinas, futbolui turi mintį kamolį. Taigi gerų ateinančių metų, kad padarytumėm išvadas ir aišku, kas svarbu, kaip pats minėjot, kartai sustotumėm, ar ne, kadangi dabar turim metus, kurie mus nenorom sustabdė, tai kitais metais, kad per daug nestabdytumėm ir jeigu tikleis galimybės, tai judėtumėm pirmin ir sėkmės pusėn. Ačiū. Ačiū. Laimingi. Sėkmės.